Na ką, jeigu jau taip vakarėlis įsibėgėja, tai dabar dar viena daina, kuri taip pat surenka daugiau negu milijonus perklausų, peržiūrų. Ir scenoje Karolis ir Donatas. Esu žmogus. Aš labai paprašysiu, kad esi žiburėlis į dangų. Čia Donato, nuširdės. Donatėlė, ačiū tau. Ar keliai atlaikys, ir kiek man reiks dar kris, ar rankos atlaikys, kai aš norėsiu skrist, ar atlaikys širdis, ir kiek dar reiks pajaust, ar atlaikysiu aš, ir kiek mane darbo. Ir aš esu žmogus, ir aš darau klaidas, dainuoju aš dainas, nes aš esu žmogus, prašau neteis manęs, nejau neklydai tu, darau ir aš klaidas, ir mokusi iš jų. Ar ausis atlaikys balsus, kurie moki, ar atlaikysiu aš, ir kaip ant nepalų, iš kur atrast jėgų, kad tik išlik žmogų. Ir aš esu žmogų, darau klaidas, dainuoju aš dainas, nes aš esu žmogus, prašau neteis manęs, nejau neklydai tu, darau ir aš klaidas, ir mokusi iš jų, ir aš esu žmogus. Aš esu žmogus, ir aš darau klaidas, dainuoju aš dainas, nes aš esu žmogus, prašau neteis manęs, nejau neklydai tu, darau ir aš klaidas, ir mokusi. Karolis ir Donatas.